antradienio vakarą su Betsafe Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi. Štil pristato dar vieną šio vakaro dvikovą. Kartu su Torpu Mineikis, Paslykas, Danusevičius ir Pavelka. Toks Šiaulių penketas ir Šinojus Mineikis atidaro rungtynės tritaškį. Tvirto stoto, bet daug žemesnis už Pavelką, kuris dabar bando dėti iš viršaus. Galiausiai sugauna kamuolį. Stilų pražangų. Vienavičius po užtvaros iš trijų taškų zonas pataiko. Nubodžia Torpa. Gražiai palaiko gyvą driblingą Girdžiūnas. Perdavimas ten į kampą Gailiui. Ir metimas yra tikslus. Dar vienas. Ir kai gerai pradeda rungtynės, turbūt ir tų tokių nervingų skubotų sprendimų sumažėjom. Čia Girdžiūnas perima kamuolį, pelno du taškus ir gerai atstovėjo šį kartą. Girdžiūnas. Gerai pajuda, visą spacingo pagrindą, Gailius. Ir trys taškai su pražanga, puikiai perskaitęs. Kirkas su kamuoliu 7 sekundės, Pacevičius gerai vertino situaciją. Lambrechtas pataiko iš toli, buvo ten galima ir Sargiūnui turbūt atlikti. Kol kas visus 5 tritaškius buvo prometęs. Turėtų būti perdavimas Pacevičiui, to nedaro Sargiūnas ir 2 taškai su pražanga. Pameta, čia kamuolį Giedraitis, bet pats jį pasiema. Ataka užbaigė netaiklių flauterių, Tomašas Pavelka. Gerai krepšį, jisai išeina iš tos pozicijos. Geras perdavimas Mineikiui, šis kerta po krepšiu ir snaiperio, kuris dažniausiai meta tritaškius. Šampo netaikliai. Dar vienas atkovotos kamuolys, Paslykas, kaip gudriai čia sužaidė, kaip gerai vertina situaciją ir dar pataikė. Visiškai laisvas Gailius, nesusišneka Šiauliai ir iškart veteranas nubaudžia. Kyla statyti užtvaros Tubelis, pats gauna perdavimą ir pataiko iš toli. Reikia Gailiui ten atsitverti, gerai Pavelka, Torpui ruošiantis metimui, kad galėtų atkot kamuolį gynyboje. Vis tiek galiausiai atsiduria Pavelka po krepšiu, o Torpas pelno du taškus. Visiškai laisvas Gailius, perdavimas Tubeliui, šis pasiruošęs, rankos paruoštos, neblogai sustatyme. Gan lygus. Skaičiai, Armandas pameta kamuolį. Ir dėjimai! Tubelis! Specifel KL šiuolaikinis terminatorius. Šį sezoną po 25 minutės žaidžia Janavičius. Jau pernai užduoja. Šiauliai po kito, dar 2 taškų. Čia kabinamas kamuolys Pavelkui. Janavičius į baudos aikštelę, atmestus kamuolys Girdžiūnui. Dar vienas Girdžiūno tritaškis. Galbūt nematė tenai Žygis Janavičius. Geras perdavimas Pacevičiui. Pagirtinas agresyvumas. Čia surizikuoja truputį Gailius. Armandas. Nubaudžia. Kaip pagaliau pataiko. Vienas prieš vieną Girdžiūnas. Tik kelios sekundės iki atakos pabaigos. Metimas iš vidutinio nuotolio. Vaksuoja blokas. Minutės. Lieka. Ketvirtame kelinyje Šonas Armandas. Šonas Armandas. Pacevičiaus tepautas. Pavelka po krepšių. Gerai nusimestas kamuolys Danusevičiui. 3 taškai. Dar viena pranašumo ir atkovoja kamuolį Šiaulių komanda. Gražus kojų darbas. Sugriūna. Įkelia nuo parketo. Paslykas Van der Plasui, Mineikis čia rungtynės uždaro tritaškį į savo gimto miesto komandos krepšį. 104-98 Šiauliai triumfuoja. Dabar jau aišku, kad Neptūnas finišuoja 6-oje turnyrinės lentelės vietoje.